Remigijus Morkevičius prieš keletą metų buvo tikras priešininkų siaubas. Jis buvo lyginamas su bokso legenda Maiku Tysonu. Remigijaus kovos pasižymėjo tuo, jog jos buvo labai trumpos. Po 14 sekundžių priešininkai būdavo iškertami iš klumpių ir išnešami iš aikštelės. Dažnai be sąmonės. Itin liūdnai baigėsi Morkevičiaus ir buvusio Tailando bokso čempiono Takumijano dvikova. Tėkštas ant žemės, Remigijaus priešininkas nebeatsikėlė. Trylika profesionalių kovų, iš jų 10 laimėta, iš jų 7 nokautais. Mišrių kovų yra 21, 16 pergalių, 5 pralaimėjimai. 12 kovų, 16 laimėta nokautais. Mes visi žinom, kad Remiga buvo tikrai nokautų meistras ir jo tas stilius buvo unikalus tom, kad jos prokstama jėga buvo įspūdinga, jau gamtos jam dovanota ir jutimą jisai turėjo, taimingą, tai taip vadinama, žinojo, kur ir kada paleisti tinkamą smūgį. Oh,
Kova tai menas, tai laisvė. Mano asmeninė laisvė. Ne, planus galima, ko negalima svajonio, ne pasakoti. Jo svajonė negalima, planai nutėti. Tokie, kur reikia gyvendinti iš tikrųjų. Aišku, dar geriau, kai garsiai pasakai ir paskui tada, žinai, pažiūri, ar jos eini link to. Jo, tada tai iš viso tu, žinai, tada stabiliai kalbi, nes šiaip tai yra toksai, žinai, tu turi kalbėti, ką galvoji, o elgtis, kaip ką sakai. Tvarkingai, kūną grūdinti reikia. Varom, vom, praūsti savo. Gaila naktį gali nematyti, a ne? Jo, čia nelabai matysi. Žiūrėk, va ten apšviesta, matai? Nusiteiki ir savo pasakai, aš stipresnis negu atrodo. Viso pasaulio stiprybė ir galės lypi mane. Ne karme tenais, ne kažkur tai. O tavyje, tu esi. Pats savo. Šeimininkas, tai kokios čia lygos, norėsi lygų, tai jo, mintis materializuojasi, gali čia prikarksėti, ką nori, bet tai čia viskas yra labai paprasta, va. Šokai, vandenėlį, čia svarbu, ledą pra, kad nebūtų, kad nesusipjausti, žinai, čia tas ledas, tai toks komedija. Čia, va, einam pažiūrėti, kaip mes čia, o tai yra tas ledukas.
Ei, tapti nenoriu pamest. Oi, kaip gerai. Visas brūdas nuėjo. Viskas, net džiovintis nereikia. Kurosą vėgioti labai gerai yra. Per plikledį. Jo, aš būdavau, užsidėdavau tos DMD, nu, tie tos batus, žinai, ortopedinius. Jie tokie dar lenktais, lenkti. Ir per plikledį vėgiodavau. Arba po sniegą, po pusnis, bet jau čia po pusnis, ar per smėlį, ar per vandenį vėgiodavau, tai jau yra, žinai, toksai, plėšimas. O per plikledį yra nestabilumas, tada labai slidu. O tas va nestabilus paviršius, jisai tau mikro raumenukus labai pompoja. Tada ir smūgis, ir koordinacija labai gerai. Čia tas pats, kas ant slidžios dangos treniruotis. Ir ant to kamuolio nestabilaus, žinai, kur nestabilus paviršius. Labai gerai. Remigijus Morkevičius. Nu, aš esu kovotojas Remigijus Morkevičius. Nemėgstu girtis, nežinau, paprastas toks. Nežinau, žinau. Dar biški neapsipratęs prie tų kamerų gal. Mano sporte, aš manau, kad visą laiką pagrindas yra darbas su savimi. Ten priešininkas tai yra tik tai darbo rezultatas pačiam galėjau, jisai tenais kažkur, o lygi to yra treniruotis, taip ir šitam sporte. Atėjau į laidą ir kažkaip ir žmonės, žiūrovai viskas pritraukė, galvoju, viskas nėra atgal. Galvoju, arba išneš mane iš čia, arba dalyvausiu lygi gal. Baimė turi daug formų. Vieni bijo ir nedaro, kiti bijo, bet daro. Kiti nežino, ką daro ir atrodo nebijo. Sužino tik tai, kaip ten nukenčia. Bet reikia visą laiką dėti žingsnį ir dėti, nu, eiti palaipsniui stiprėti ir nugalėti baimės. Nes čia yra kova su savimi.
Ir vieta, kurioje buvo įvykdyta turbūt paskutiniu metu garsiausiai ir iki šiol neatskleista užsakyta žmogžudystė, tai yra Remigijaus Morkevičiaus nužudymas. Papasakok plačiau, kelintais metais, kokia yra oficiali versija, kiek žinau, nėra surastas žudikas? Nėra surastas žudikas, yra kaip 2016 metais buvo irgi beje kalėdų beveik kone išvakarėse, kaip atsimenu, kūčių išvakarėse, tiesiog pasirodė žinia, kad vat grįžta po treniruotės Remigijus Morkevičius, žinomas bušido kovotės, ar ne? Ir tiesiog palikęs automobilį prie pat namų buvo sušaudytas, nužudytas Kalašnikovo automatu. Tai beveik kaip 93 metais Maskvoje ar tam pačiam Kaune ar kitose Lietuvos miestuose, tada kaip būtent gaujos, pavadinkim, siautėjo banditizmas pats. Ir iš tikrųjų, nu, toks šokiruojantis atvejis vien dėl to, kad Remigijus Morkevičius buvo pakankamai žinomas žmogus visuomenės tarpe. Taip. Ir sportininkas. Ir kaip šou pasaulio atstovas, ar ne, ten dalyvavo šou renginiuose, televizijoje. Baltų prospektas, štai čia devynaukštas, jeigu aš neklystu, ne, tai vat būtent prie šito jisai ir buvo sušaudytas. Jo, būtent grįžo po treniruotės, kaip ir minėjau, beveik kūčių išvakarėse, eilinis žiemos vakaras ir vat štai tokia žinia. Aš iš tikrųjų atsimenu, kuo puikiausiai tą vakarą, nes sėdėjau ramiai kažką prie kompo, dirbau ir paskaitau ir šokas buvo didelis. Man irgi buvo šokas. Paskaitau vienas portalas praneša, antras portalas praneša, trečias portalas praneša, ketvirtas portalas ir taip mirga marga. Ir belekas darosi, paskui artimieji rašė, visa kita ir iš tikrųjų kaip buvo kažkokių sąsajų mano ir jo gyvenime. Nes aš augau Dainavos rajone, ten kiek toliau negu Partizanų gatvėje yra prie buvusios rūmų bazės ir Remigijus Morkevičius tada jaunas atvažiuodavo į mano klasioko brolio namus ir jis, aš esu dažnai matęs tokį dar visiškai jauną pacaną, nežinau, kokią 12-13 metų buvo. Toks laik judrus, kovinis buvo, nu, toks realiai paruoštas tvirtam, stipriam, kietam sportui. Jis toks neaukšto ūgio buvo, bet toks... Jis labai vikrus, jo, energija labai stipri. Ir jisai faktiškai, galima sakyti, Kaune, tai buvo su visais draugą. Jo, jį mėgo visi ir jisai buvo toks savotiškas autoritetas, dievas, žvaigždė, jį ten kviesdavosi visos gaujos ir prie savo stalo, ir restoranus, ir gimtadienius. Ir tie patys agurkiniai jį veždavosi į kalnų kurortus. Kelionėse jisai daugybę kartų yra praleidęs. Bet aš žinau tiksliai, kad ir patys pareigūnai yra sakę, kad jis tikrai nedalyvavo kriminalinėse reikaluose. Bet tas labiausiai... Su agurkiniai. Tas labiausiai turbūt ir šokiravo visus, kad visur savekas, visi kaip ir mėgsta ir tiesiog va taip sušaudyt. Ringo kovotojas Hideo Tokoro apsivilko marškinėliai su Remigijaus Morkevičiaus atvaizdu ir paprašė pagerbti žuvusiojo lietuvių atminimą. Ir Morkevičius vienas kitą pažino labai gerai. Garsus bušido kovotojas iš Japonijos su Remigijum kovėsi ne kartą. Buvo patyręs nokautą. Japonija, kuri turi 180-200 milijonų gyventojų, labai vertino ir dievino Morkevičių, o čia visi taip maždaug ai, ai, ai. Ir va čia tas mūsų toks savęs žeminimas ir menkinimas ir savo netgi garsių žmonių menkinimas truputėlį nu, mums patiems daro meškos paslaugą. Visai Džesto federacijai ir visada Japonijai. Aš jūs myliu. Pagarba Lietuvai čia, Lietuva garsina čia, kad tik reikia gerbti tokį žmogų. Čia kaip buslys, tai dar Japonam malkus, čia sensacija buvo. Nebuvo netikėjo, kažkas atvažiavo lietuvius, visus Japonus priimus. Čia šuokstama jėga ten buvo, ne. 100 metų tu vienas, kaip Sabonis gimta, Brūsis, tai čia pas mums senyga, tokio antrojo nebūs. Henrikas daktaras po paskleistų žinių, kad Remigijus esą galėjo priklausyti kamuolinių gaujai, patikrino šią informaciją. Jis nebuvo ne daktarinis, ne gurkinis, ne kamuolinis. Jisai draugavo su visais. Jis ateidavo, visi, kas jį pamato, visi pakačia, sveikas Remiga, jis su visais bendravo. Bet jis nebuvo, kad jis būtų toksai, bet jis, visi pažino, visi gerbė. A čia tik, kad jis buvo ten toksai, nesąmonė. Jis buvo nepriklausomas, jis buvo sam sebe chazent.